Audioteka LT pristato valtininko audio knygą Kaip apginti savo svajonę. Skaito autorius. Įžanga. Labas. Prieik. Aš turiu tau kai ką papasakoti. Apie ką? Apie svajones. Ką ir vėl? Juk dabar visi nuolat šaukia iš visų pakampių. Siek savo svajonių, siek savo svajonių. Kiekgi galima? Nesijaudink, jei nenori, gali nesiekti. Bet aš papasakosiu apie svajones ir vingiuotus kelius link jų, apie tuose keliuose tykančius pavojus ir negandas, apie paslaptingas ir kartu visiems žinomas mūsų galias, vedančias svajonių link prieš mūsų pačių valią. Prieš mūsų pačių valią? Taip, jei tik svajonė yra. Jeigu ji žiba kur nors sąmonės užkaburiuose lyg nušlifuotas deimantas, naktį atspindinti sidabrinę mėnulio šviesą, jei tik ji nesislėpia už storo užpildytų ataskaitų ar išnaudotų telefono baterijų sluoksnio, mes judame svajonių link ramiai ir išlėto, kaip laivelis, plūduriuojantis lygiame it stiklas ežere. Ar tau tinka toks greitis? Netinka? Norėtum greičiau? Norėtum knygos Kaip pasiekti bet kokią svajonę per 7 dienas? Galima tokią parašyti, bet tada svajonė bus visai mažytė, nes per 7 dienas mes neperplauksime jūros, tik ežerėlį. Teisingai supratai, ši knyga apie judėjimą svajonių link. Apie tai, ką reikia daryti, kaip mąstyti, kokius veiksmus atlikti, kad tos abstrakčius galvoje žypsinčios idėjos virstų materiją, veiksmu, žodžiu, džiuginančių ne tik jų autorių, bet gal ir kitus žmonės, turinčius galimybę prisiliesti prie tos svajonės. Nebūsiu per daug optimistiškas ir nepiršiu minties, kad svajonės pasiekti lengva, kad tai galima padaryti greitai. Būsiu paprastesnis ir perspėsiu, kad kelias link jų gali užtrukti. Jei svajonė didelė, jai ir laiko reikės daug, ir dėmesio, ir pinigų. Tik jokių būdų nemesk didelės svajonės ir nevaržyk savo vaizduotės. Net jei iš pradžių atrodo, kad ją įgyvendinti sunku. Jei nori, gali šioje knygoje aprašytus būdus išbandyti su mažesne, paprastesne idėja ir pažiūrėti, kaip jie veikia. Jeigu jie veiks, galėsi imtis didesnės. Laiko švaistimas? Oi ne, pamatysi vieną svarbų dalyką. Pats siekis, pats judėjimas tikslo link yra tikslas. Pats veiksmas, jeigu jis teisingas, teikia džiaugsmo. O kas yra teisingas veiksmas? Kantrybės. Apie viską iš eilės. Bus pasakojama ne tik apie palaimingą slydimą bangomis pučiant palankiam vėjui, bet ir apie sunkų įrimasi prieš bangas, per audrą. Juk gyvenime būna audrų, ar ne? Juk būtent jos dažnai paskandina mūsų svajones, tiesa? Tai tikrai ne mūsų pačių kalti. Vadinasi, reikia būti pasiruošusiam. Bet kam visa tai? Turi savo gyvenimą ir viskas tiesiog gyvenk. Kam tos svajonės, kam čia vargti, irtis per audringas bangas, nežinia kam ruoštis? Aš suprantu. Jei viskas gyvenime gerai, viskas tenkina, nieko netrūksta. Niekas nekliūva, nereikia ir jokių svajonių, mėgaukis. O jei negali mėgautis, jei visgi kas nors neduoda ramybės ir tamsiais atspalviais spalvina dienas, galbūt tai ženklas, kad reikia nors žingsnį žengti tą kryptimį, kurią rodo įsiaudrinęs žmogaus vidus. Nors žingsnį svajonės link, žingsnelį. Svajonių siekti yra gerai, visų pirma gerai pačiam žmogui. Nes judesys yra džiaugsmas. Judėdamas savo tikslų link, žmogus pasineria į gyvenimo muziką, kaip pasineria komandai vadovaujantis verslininkas ar teptuką valdantis dailininkas. Kaip pasineria prie atradimo artėjantis tarp formulių paskendęs mokslininkas ar dar vieną programos eilutę rašantis programuotojas. Šis siekis, šis judesys įprasmina žmogaus gyvenimą, suteikia jam tikslą, paskata tobulėti, neužmigti ir svarbiausia – nenobodžiauti. O įgyvendintos svajonės nuspalvina žmogaus gyvenimą patirtimis ir pasiekimais.
Kartais jos patenkina mūsų tuštybę ir leidžia turėti tai, ką galėsime papasakoti anūkams. Kartais jos suteikia materialinės naudos čia ir dabar, bet visuomet mums dovanoja tą stebuklingą pasiekimo jausmą, kai koks nors tolimas taškas minčių žemėlapyje pagaliau priartėja ir štai jis jau stovi priešais akis. Tikriausiai sunku patikėti tuo, kad visi žmonės siekia vien gerų svajonių. O gal kieno nors svajonė yra žudyti, apgauti, pavogti? Man lengviau patikėti, kad apgaus ir apvoks visuomenės primestų tikslų siekiantis žmogus. Juk visuomenė sako, būk turtingas, bet visi turtuoliai vagys. Šitaip žmogus pamena savo gražias svajones ir ima gabenti kontrabandą, kad gautų pinigų, tačiau kartu skaičiuodamas žilus plaukus. Galbūt žmogus iš vis netiki jokiomis svajonėmis, esą jos reikalingos tik apspangusiems idealistams. Ir ima kurti visokias intelektualias, sunkiai išnarpliojamas schemas, kaip užsidirbti spekuliuojant vertybiniais popieriais nuosmukio metu. O paskui skundžiasi, kad gyvenimas nemielas ir eina pas brangiai mokamą psichoterapeutą, kurios svajonė galbūt kaip tik buvo psichologijos studijos. Aš turiu svajonę. Šitai prasidėjo žymaus žmogaus teisių gynėjo Martino Liuterio Kingo kalba, nukreipta prieš rasinę diskriminaciją. Ne, aš sugalvojau kaip, ar aš turiu detalų planą, bet turiu svajonę. Jų reikia. Ir ne tik pačiam svajojančiajam. Jos įkvėpia kitus ir ta paskata ima plisti kaip pozityvumo užkratas. Aišku, užkratas stabdo įvairios negandus, bet su tomis negandomis kovoti ši knyga ir yra skirta. Svajonių siekis naudingas visai visuomeniai, nes juk savo minčių ir idėjų įgyvendinimas yra pozityvus, kuriantis veiksmas. Kuo daugiau turime kuriančių žmonių, tuo visuomenė sveikesnė, laimingesnė. Svajonių siekianti visuomenė yra aktyvi ir kurianti gerovę sau ir kitiems. Tuo aš tvirtai tikiu. Šią knygą skiriu visiems norintiems netunoti kamputyje. Nebūtina tapti veikliausiu visuomenės nariu ar prikurti vagoną gerovės ir paskui nuo stogo versti kibirais ant žmonių galvų. Kurk tiek gerovės, kiek tau išeina. Jos gali būti tik sauja, gali būti ir visas vagonų sąstatas. Svarbiausia netunoti ir nelaukti, kol gerovė pradės snigti. Neieškoti pasiteisinimų, kodėl slėpiesi kamputyje. Neieškoti priežasčių, kodėl negali padaryti vieno ar kito dalyko. Ir nenusiminti dėl to, kad svajonė įgyvendinti bus sunku ar ilgai užtruks. Svarbiausia – noras judėti. Ši knyga pravers tiems, kurie siekia rasti tinkamą priežastį ir tinkamą būdą pagaliau atsikelti, atsistoti ir pradėti žiūrėti norimą kryptimi. Taip pat tiems, kurie jau žiūri norimą kryptimi ir bando žengti pirmą žingsnį. Ir galų gale tiems, kurie jau juda pasirinktą kryptimi, tačiau ieško būdų, kaip galėtų judėti dar greičiau. Bet ji tikrai nepadės tiems, kurie tikisi greito būdo nuversti kalnus ar ieško motivacijos. Knygoje motivacijos nebus, joje tik parodomas kelias. Bet vis dėlto paslapčia tikiuosi, kad tau pamačius tą kelią ims varvėti seilį ir tu užsimanysi juo pajudėti. Ir dar, ši knyga nėra didelių dvasinių atradimų knyga. Jei nori tokių atradimų, ne knygas reikia klausyti, o nerti į dvasinės praktikas. Ši knyga bus nedidelių dvasinių atradimų knyga, šiek tiek supažindinanti su žmogaus vidinio pasaulio sąranga. Tebūna tai tarsi papildoma vertė prie viso to, ką ji ir taip suteiks. O kas čia toks pasakoja? Esu žinomas kaip valtininkas, kuriu tinklaraštį apie pozityvę kasdienybės filosofiją tiems, kurie neieško pasiteisinimų. Apie ką? Būtent apie tai, nes tinklaraštis yra skirtas žmonėms, netingintiems galvoti savo galvą. Neturiu sukramtytų straipsnių, sudurstytų iš skambių šūkių ar citatų, nes rašau tai, ką suprantu pats, ir tai, kas pritaikoma kasdienybėje.
O kas gali būti labiau pritaikoma kasdienybėje nei siūlomi būdai, kaip kasdien judėti svajonių link? Visuomet stengiuosi būti pozityvus ir nestovėti vietoje. Neturiu tikslo nuo kasdienybės nuklysti į dvasinės aukštumas ar filosofinės gelmes. Juk didžiąją gyvenimo dalį praleidžiame kasdienybėje, rutinoje, kiekvieną dieną kartodami tuos pačius veiksmus. Ar žinai, ko iš tiesų linkiu klausytojui? Kad džiaugsmo teiktų kiekviena diena. Kad kiekviena rutinos akimirka suteiktų ramybę. Galų gale tai, ką išgirsi šioje knygoje, yra praktiškai pritaikoma filosofija. Žinau, žmonėms šis žodis atrodo tarsi tuščių plepalų sinonimas. Bet man filosofija yra veiksmų atlikimo būdas. Yra daug būdų tam pačiam veiksmui atlikti. Praturtėti galima vagiant, galima dirbant, galima ir spekuliuojant. Lygiai taip ir svajonių pasiekti galima keliais būdais. Vienas jų, man jis atrodo pats geriausias, yra nupasakotis šioje knygoje. Lieka neatsakyta, kas aš toks? Gal aš turiu valtį ir jie visur plaukioju, jei jau pasivadinau valtininku? Ne. Tai tik graži metafora. Valtininkas yra žmogus, plaukiantis nuo vieno kranto prie kito, pasakojantis vietiniams tai, ką matė, galbūt nuplukdantis vieną kitą siuntinį ar perkeliantis vieną kitą keleivį į kitą pusę. Galbūt tik pasižiūrėti, aplankyti, o gal ir visam laikui. Tai, ką pasakysiu knygoje, yra atrasta per mano įsivaizduojamas keliones. Per tradicinius ir netradicinius gyvenimo eksperimentus, dvasinės ir nedvasinės praktikas, per bandymus su savimi ir stebint kitus. Kodėl nusprendžiau tai aprašyti? Ar tai begalinis noras padėti žmonėms, atvesti juos į tiesos kelią, į protą, atmerkti jiems akis? O gal tai pinigų troškimas, noras užsidirbti nedirbant, nes juk rašymas yra malonumas? Gal noras išgarsėti ir mirgėti blizgančių žurnalų viršeliuose? Priežastis kur kas paprastesnė. Parašyti knygą buvo mano svajonė. Pala, tavo svajonė buvo parašyti knygą apie tai, kaip pasiekti svajonę? Ne visai. Mano svajonė buvo parašyti knygą ir papasakoti savo gyvenimo filosofiją. Kuo aš vadovaujuosi priimdamas sprendimus ir kodėl man tai sekasi? Svarščiau, kokiagi knyga būtų naudinga ir skaitytojui, nes rašyti vien dėl rašymo neturėjau jokio noro. Svajojau parašyti vertingą knygą. Supratau, kad reikia rašyti tai, kas būtų įdomu žmonėms. Juk nepirktum knygos, kuri vadinasi praktiniai filosofiniai principai. O gal pirktum? Tačiau atsakymas į klausimą, kaip apginti savo svajonę, yra labai praktiškas būdas viską paaiškinti. Juk aš gyvenime nieko daugiau ir nedarau, tik siekiu svajonių. Padaryti karjerą ir užimti atsakingas pareigas įmonėje. Įrašyti ir išleisti muzikos albumą. Sukurti tinklaraštį ir jį išpopuliarinti. Dirbti ir kartu keliauti. Susipažinti su meditacija. Sukurti savo versliuką. Apkeliauti Azijos šalis. Išleisti knygą. Labai norėčiau, kad svajonių siektų kuo daugiau žmonių. Tam nebūtina mesti darbo, šeimos ir visiškai pakeisti gyvenimo būdą. Nebūtina griebtis ir tų tradicinių, visiems peršamų svajonių, kaip apkeliauti pasaulį, aš noriu tik į rytus, sukurti verslą, man užteks ir versliuko, ar tapti profesionaliu menininku, man užteks laisvalaikiu pamuzikuoti. Tikroji priežastis, kodėl rašau šią knygą, tai tas paskutinis punktas mano svajonių sąraše. Jei ji bus naudinga ir tau, aš labai džiaugsiuosi. Labai tikiu, kad ši knyga pakeis Lietuvą. Šlėto keisdama po vieną žmogų. Nors dalelė Lietuvos. Kiekvienas, radęs įkvėpimo pajudėti pirmyn savo svajonių kryptimi, įkvėps ir aplinkinius žmonės. Jie galbūt paprašys pagalbos, o gal patys ras jėgų, ir taip pat žengs žingsnelį pirmin. Šitaip, žingsnis po žingsnio, šią knygą išklausę gyvens vis geriau. Visi kiti irgi geriau. Tai būtų tobula.
jei nori tapti pozityvių pokyčių dalimi, mūsų jau laukia kelias. Einam? Minus pirmasis skyrius. Nuo ko reikia ginti svajones? Dabartiniais laikais gyvename tikslų kultūroje. Esame mokomi, kad reikia kelti tikslus ir jų siekti. Tai yra visiška teisybė, bet mano požiūriu, to mokoma neteisingai. Sakoma, kad tikslas turi būti konkretus, pamatuojamas, pasiekiamas per tam tikrą laiką, prasmingas. Ne taip reikia pradėti. Tikslas turėtų atsirasti iš svajonės. Noru nuveikti ką nors gero, prasmingo, vertingo. Jei pradedame nuo paties tikslo, kyla klausimas. Iš kur tas tikslas atsiranda? Iš kur apskritai mūsų gyvenime atsiranda visokių susigalvotų tikslų, kurių be atodairiškai siekiame? Jei ne iš svajonių ir norų, vadinasi iš aplinkos. Tai gali būti visuomenės primestas tikslas. Kurk šeimą, pirk butą. Reklamos primestas tikslas. Būk graži, būk šaunus. Draugų primestas tikslas. Tėvų, knygų, mokyklos, universiteto primesti tikslai. Paskui patikriname, ar jie atitinka visokius gudriuose knygose aprašytus kriterijus ir paaiškėja, kad atitinka. Mes juos priimame ir pripažįstame kaip savus, nes klausti savęs, ko aš iš tiesų noriu pasiekti, tarsi nebereikia. Ką, ar aš negaliu išsikelti tikslo ir jo pasiekti? Tada pradedame įrodinėti savo ir kitiems, kad va, aš tikrai galiu rytais bėgioti, nes juk naudinga sveikatai. Aš kviečiu pradėti nuo svajonės. Galbūt iš pradžių tai atrodys paika fantazija, bet vėliau ji gali virsti rimtu tikslu. Kartais, jaudinanti svajonė, jei ją pajudini ir pakrutini, bematant išgaruoja. Tai irgi gerai, ji bent nenervins. Gal net suvoksi, kad ta svajonė, kaip koks parazitas, įsigavo iš aplinkos. Tai iš vis nuostabu, galėsi griebti už uodegos ir išmesti. Svajonė neprivalo būti tarptautinės korporacijos dydžio. Ji gali būti mažytė, susijusi tik su laisvalaikiu. Nebūtina apkeliauti pasaulio. Gal tau tai reikia aplankyti Gabrovo miestą ir jame esantį humoro muziejų? Nebūtina savo pomėgių piešti paversti verslu. Galima tuo užsimti savaitgaliais vien dėl malonumo. Bet jeigu taip ir elgtumeisi savaitgaliais, kaip pasikeistų gyvenimo pajauta? Kviečiu pradėti nuo svajonės, kad ir visai mažytės, ir paversti ją tikslu. Svajodami mes esame laisvi, įsivaizduojame visokiausių dalykų, kurių iš tiesų norime. Svajonės leidžia įkurdinti idėją galvoje, pavartyti ją, apžiūrėti iš visų pusių, patirti, kaip iš tiesų jaustumės pasiekę vieną ar kitą dalyką. O tikslai yra ribojami tikrovės, be to apie juos galvodami retai kada įsijaučiame. Svarbiausia tampa sutelkti dėmesį į rezultatą ir ne bet kokį, o pamatuojamą skaičiais. Žinoma, taip veiksmingiau, tai tikrai padeda pasiekti tikslą, bet nepadeda suvokti, ar jį pasiekus gyvenimas išties pagerės. Vadinasi, turime pradėti nuo svajonės ir tada įsprausti ją į tikrovę. Tikiuosi, ši knyga padės rasti būdų, kaip svajonės sukonkretinti, kaip jas paversti tikslais ir kaip nesustoti, kai bus sunku. Nes tikrai bus sunku. Viskas vyksta tokiu principu. Vieną dieną imi ir išsikeli tikslą. O tikslo siekis, visi veiksmai, kuriuos reikia atlikti, tampa keliu. Tas kelias gali būti, greičiausiai ir bus, kalnuotas. Gali būti, greičiausiai ir bus, su kliūtimis. Niekada nebus taip, kad teks keliauti vien įkalnėmis. Nebent tikslas yra įkopti į kalną ir niekada nenulipti. Įkalnės ir nuokalnės keičiasi vietomis. Kai ištinka nuokalnė, galima pailsėti, ramiai saurėdėti, kaupti jėgas ir pagreitį būsimai įkalniai. O ką daro žmogus? Atsipalaiduoja ir mano, kad visos negandos baigėsi. Nieko panašaus, jos ir vėl sugrįžta.
tada ir ištinka ta baisioji dalis – įkalnį. Vėl reikia pasistengti, pakentėti, tempti save ir savo mantą tikslo link. Bet tai netrunkam, žinai, vis tiek paskui pasirodo nuokalnį. O kaip elgiasi žmogus? Nutarė, kad per sunku ir visai pameta tikslą. Nereikia mesti, reikia įveikti nors vieną įkalnę. Toks yra nuolatinis prisitaikymas prie kelio. Įkalnėje tenka veikti vienaip, nuokalnėje kitaip. Kai pasitaiko kliūtis, ją reikia įveikti. Jei kas sutinka pavėžėti, nepraleisti tokios progos. Bet kelią juk renkamės patys, todėl nereikia skūstis. Net jei ir nesiekiame svajonės, tai yra mūsų pasirinkimas – jos nesiekti. Daugybė žmonių skundžiasi, kad jiems nepatinka darbas, bet vis tiek sėdi ten pat. Jeigu vis tiek sėdi, vadinasi priėmė sprendimą likti ir sėdėti. Tad visiškai nebėra ko skūstis. Lieka priimti tokį kelią, koks jis yra – su įkalnėmis, nuokalnėmis, kliūtimis ir pagalba. Ir tai galioja bet kokioje srityje – santykių, laisvalaikio, verslo, veiklos. Jeigu kas nepatinka, visuomet galima tai pakeisti. Jeigu žmogus nieko nekeičia, vadinasi pats taip nutarė, lieka tik judėti pirmin. Visada yra du sprendimai – siekti savo svajonės, susitaikyti, kad tai yra nesaugu, neužtikrinta, kartais sunku, kartais neaišku, bet šis siekis stiprins, grūdins, atneš daugybę džiaugsmo, pasiekimų, išskirtinių akimirkų. Arba nesiekti svajonės, susitaikyti, kad kasdienybė bus šiek tiek pilkesnė, nuobodesnė, galbūt vis grauštylus balselis, sakantis, kad visgi norėtųsi ko nors daugiau. Tačiau gyvenimas bus saugesnis, labiau užtikrintas, paprastesnis. Tai irgi kelias, kuriuo galima eiti. Jeigu vis dėlto priėmėjai sprendimą keisti kurią nors gyvenimo dalį, nereikia tikėtis, kad staiga ištiks kokia nors ypatinga gėlytėmis ir vaivorykštėmis nuspalvinta diena. Bus taip pat. Bus ir apsiniaukusių, ir šviesių dienų. Atsiras netikėtų kliūčių, bet sutiks ir žmonių, kurie siūlys pagalbą. Lauks sunkumai, reikės eiti, bet bus daugiau jėgų įveikti tas kliūtis. Metas pakalbėti apie kliūtis. Kas puola mūsų svajones, nuo ko jas reikia ginti? Juk jei nepultų, viskas būtų gerokai paprasčiau. Nė šitos knygos nereikėtų. Paverti svajonę tikslu, sieki, pasieki ir džiaugiesi. Tas puolimas tėra skambi metafora, kaip ir daug kas mano pasakojimuose. Tai visos kliūtis ir negandos, nenumatytos aplinkybės, kurios ištinka pakeliui. Visa tai, kas netikėtai ima trukdyti. Aš nesakau, sutrukdo, tik ima trukdyti, nes jei nenuleidžiame rankų, dirbame toliau, daugelį šių kliūčių galime įveikti. Mums būtina tas kliūtis įsivardyti. Jei neįsivardysime, kovosime su nematomu priešu, kuris nežinia iš kur ateina ir nežinia kur dingsta. Su nematomu priešu kovoti yra sunku, todėl netrunkame prisigalvoti visokių antgamtinių, demonais pravardžiuojamų personažų ir mėginame nematomomis priemonėmis tuos nematomus demonus išvaryti. Problemos įvardyjimas yra pirmas žingsnis į sprendimą. Kai sužinome, kas blogai, daug mažai aiškėja, kokios pagalbos ieškoti. Ar reikia pas gydytoją, ar pas psichologą, o gal tiesiog išsikalbėti su drauge. Panašų būdą, kaip teko matyti, naudoja ir ekstrasensai. Jie parenka vieną iš žmogų apsėdusių demonų ar vampyrų, o tada liepia garsiai šaukti: demone, aš tave šalinu. Matyt, mūsų savitaiga tokia stipri, kad daugelį žmonių toks būdas suveikia. Bet kadangi ši knyga parašyta ne ekstrasenso, demonai bus kur kas labiau pasaulietiniai. Bet iš pradžių pradėkime nuo netikrų demonų. Netikri demonai arba tiesiog velniukščiai. Pradėkime nuo vargšų niekuo dėtų velniukščių, kurie krečia nedidelės šunybės, tačiau įsiutusi minė juos kaltina dėl visų nelaimių. Jie netokie blogi, kaip atrodo, ir dažniausiai visai nėra kalti dėl to, kad svajonės žlugo. Štai šie velniukščiai, visi išvardyti ir aprašyti. Pirmasis velniukštis – neturiu laiko.
Šitas pasakymas iš principo yra neteisingas, nes kiekvienas žmogus gauna 24 valandas per parą. Visi laiko turi vienodai – ir turtuolis, ir benamis, ir namų šeimininkė, ir dainininkė. Skirtumas tik vienas – kur tas laikas yra naudojamas? Įsivaizduok laiką kaip resursą, kurį gauni iš ryto, kai tik atsikeli. Jei atsikeli anksti, gauni daugiau. Jei atsikeli vėlai, gauni mažiau. Tada tą resursą keiti į visokiausius dalykus – maistą, švarą, aprangą, pramogą, pinigus. Yra žmonių, kurie sugeba laiką parduoti brangiai. Yra žmonių, kurie jį išdalyja veltui. Yra tokių, kurie patys sprendžia, kam skirs savo laiką. Yra tokių, kurie jį atiduoda visiems, kas tik paprašo. Problema yra ne laiko trūkumas, o jo paskirstimas, išdalyjimas. Svarbu tai, kam skiriame dėmesį tuo laiku, kurį turime, į ką tos laiko vienetus iškeičiame ir kaip brangiai už juos prašome. Daugiau laisvo laiko nėra jokia vertybė, kol neaišku, ką su juo daryti. Todėl reikia pradėti nuo svajonės tada, kai to laiko dar nėra. Pirma, sukurti svajonę, o jau tada ieškoti, kurias akimirkas iš tų 24 valandų jai atkirpti. Tik tada papildoma laisva minutė iš tiesų teiks džiaugsmo ir netaps dar viena nuobodybė, kurią reikia prastumti. Antrasis velniūkštis. Neturiu pinigų. Pinigai yra lygiai toks pat resursas kaip ir laikas, tik jų reikia įgyti pačiam. Ar žinai, kad verslininkai savo verslui taip pat neturi pinigų ir eina paskolos į bankus su verslo idėja arba planu? Būtent su idėja, kuri dažniausiai atsiranda iš svajonės. Ko ieško vadinamieji startuoliai? Mažytės kelių žmonių sukurtos įmonės su beprotiškomis idėjomis. Ieško investuotojų. Žiūrėk, turiu idėją, jau pradėjau su jie dirbti. Duok pinigų, įgyvendinsiu iki galo. Niekas neturi pinigų. Daugelis didžiulių projektų yra įgyvendinami žmonių, kurie neturi pinigų, tik idėjų. Pradedant motinos Teresės labdaringomis misijomis Indijoje, tikrai ne iš savo kišenės ligoninę statė, baigiant ambicingais meniniais projektais. Architektas Antonis Gaudi tikrai ne pats Barcelonos šventosios šeimynos bažnyčiai cementą pirko. Esmė tokia. Tie, kurie turi pinigų, jų duoda ne žmogui. Va, koks tu įdomus, te imk pinigų, nuveik ką nors. Ne, pinigai duodami projektui, veiklai. Aš pastatysiu bažnyčią, duok pinigų. Ir jie duoda. Duok pinigų, aš juos paaukosiu skurstantiems Afrikoje. Ir duoda. Čia viskas taip pat kaip su laiku. Jei nežinom, ką su pinigais veikti, jie nueis visokiems niekams. Ir tie, kas turi pinigų, tai puikiai supranta. Apie pinigus reikia galvoti tik tada, kai svajonė jau yra. Daugelis žmonių, ne visi, bet daugelis, gyvena nuo atlyginimo iki atlyginimo ne todėl, kad mažai uždirba, o todėl, kad viską išleidžia. Atsiradus svajoniai, tiesiog reikia atsisakyti šiek tiek išlaidų nereikšmingiems dalykams ir skirti pinigų labiau reikšmingiems. Bet jei vis dėlto pinigų reikia daug, arba nebėra iš ko karpyti išlaidų, tokiu atveju svajonė, kuri neduoda užmigti, suteiks jėgų bei paskatų dirbti ir užsidirbti. Galbūt dirbti daugiau, galbūt tiesiog išradingiau ar veiksmingiau, bet tikrai paskatins geriau, nei siekis išgyventi iki penktadienio. Trečiasis velniūkštis. Neturiu pažinčių. Tikiuosi, jau supranti, ką čia pasakysiu. Taip, pažintys taip pat yra resursas, kurį galima įgyti. Pasitaiko palaimintų žmonių, kurie jau gimsta turėdami daug pažinčių. Yra tokių, kurie turi prigimtinį talentą tų pažinčių įgyti. Pavyzdžiui, sugeba susidraugauti su pirmą kartą matomais žmonėmis, kartu važiuojančiais liftu. Tačiau visiems kitiems tai yra resursas, įgyjimas panašiai kaip ir kiti du. Pradėjus siekti svajonės, atsiranda ir pažinčių. Kaip čia atsitinka? Jei nelaikai svajonės sau, jei dalyjiesi jas su suprantančiais ir palaikančiais žmonėmis, netrunka atsirasti daugiau sekėjų, turinčių panašią svajonę ir norinčių dirbti kartu.
Netrunka atsirasti žmonių neturinčių svajonės, bet palaikančių idėją ir norinčių prisidėti. Atsiranda ir tokių, kurie užuodžia pinigus ir sugalvoja, kaip iš tavo svajonės galima užsidirbti. Galų gale susirenka smalsuolių minė, kuriems šiaip įdomu, kas čia vyksta. Va taip ir ateina pažintys ar naujos galimybės. Reikia tik nelaikyti savo idėjų paslaptyje. Ryšiai ir pažintys paprastiems žmonėms atrodo tarsi koks prakeiksmas, neleidžiantis pakrutinti nei piršto. Tačiau daugeliu verslininkų tai savaime suprantama kasdienybė, su kuria jie nuolatos kryptingai dirba. Vaikšto į konferencijas, parodas, renginius, su visais pažindinasi, dalyje vizitinės korteles. Ketvirtasis velniukštis. Neturiu talento. Neturi ir nereikia. Nežinau, kas pasakė pirmas, bet Arvydas Sabonis kartą irgi pritarė. Sėkmė yra 1% talento ir 99% darbo. Tie, kas su savo talentais nuveikė ką nors ypatingo, supranta, kad vien talento neužtenka. Reikia dar ir dirbti. Bet kurioje srityje yra svarbus meistriškumas, o įsigyjamas dirbant. Laimingas atsitiktinumas irgi svarbus, bet jį pagauti padeda atkaklumas. Svarbu nepasiduoti ir atsitiesti po nesėkmių, o tam reikia ugdyti dvasę. Pažiūrėk į ekrane šmėžuojančius dainininkus. Kiek iš jų tikrai turi talentą? O kiek iš jų ilgai ir atkakliai dirbo, kol pasiekė sėkmės? Keliems iš jų tiesiog pasisekė. Aišku, kai talentas yra, tai ir daina širdį glosto, užuot ausis kedenusi. Bet kiek tokių talentingųjų yra? Vienetai. Taigi, nesvarbu, iš kokios srities yra tavo svajonė, bet talentas nėra būtinas. Su talentu lengviau, bet visuomet prisimink pasaką, kaip kiškis lenktyniavo su vėžliu, ar ežiu, nelygu kurią versiją girdėjai. Ir pralaimėjo, nes pakeliui užmigo. Penktasis velniukštis – neskirta likimo. Tenka sutikti aiškiaregystės dovaną turinčių žmonių, savo likimą matančių tarsi ant delno. Jie sako, man neskirta likimo tai pasiekti. Aš dar suprasčiau, jei žmogus dvejotų, galbūt man nelemta to pasiekti. Bet tikrieji aiškiaregiai yra tvirtai įsitikinę, kas lemta, o ko ne. Ginčiai ar žmogaus gyvenimas yra nulemtas iš anksto, vyksta nuo senų senovės, bet nei filosofai, nei kiti išminčiai taip ir nerado sutarimo. Ir tai visai nesvarbu. Nesvarbu, ar likimas egzistuoja, ar pasaulis paklūsta tik fizikos formulėms ir viską įmanoma tiksliai apskaičiuoti. Bet kokiu atveju, žmogus savo likimo nežino. Jeigu žino, vadinasi, toks žmogus yra aiškiaregys, jam gyvenime viskas turi būti aišku. Jis žino ne tik, kur nepasiseks, bet ir kur pasiseks, todėl toks žmogus jau turėtų būti įžymus, turtingas ir laimingas. Labai gražią mintį radau pasakojimuose apie samurajus, senovės Japonijos karius. Samurajaus tikslas yra rasti savo mirtį. Aišku, kad samurajus anksčiau ir vėliau mirs. Bet jo tikslas yra rasti savo mirtį. Ar jam skirta mirti nuo priešo strėlės? Ar nuo kardo kirčio? O gal pasprinkti arbata? Gal mirti nuo ligos? O gal nuo senatvės? Šitaip galvodamas samurajus tampa bebaimis, nes kiekviena kova virsta patikrinimu. Ar tai jau mano mirtis, ar ne mano? Jei pavyko išgyventi, vadinasi dar ne mano, galima ieškoti toliau. Mes galime galvoti panašiai ir mėginti rasti savo likimą, todėl reikia tikrinti, ar šitos svajonės įgyvendinimas įrašytas į mano likimą, ar ne. Jei nepavyko įgyvendinti, vadinasi neįrašytas, galima ieškoti toliau. Bet jei nepabandysi, tai ir nesužinosi. Na štai, išteisinome tuos velniukščius, kurie mums iš tiesų nekenkia taip stipriai, kaip atrodo. Priešingai, šitie begėdžiai persidavėliai gali mums netgi padėti, tačiau jie eina iš vien tik tada, kai mes jau turime svajonę. Laikas, pinigai, pažintis, talentas ir likimas. Gana jų bijoti. Atėjo metas įsivardyti tikrasias kliūtis, trukdančias judėti svajonių link. Tas, nuo kurių ir ginsimės.
Tikri demonai arba kliūtys. Įsivaizduok, kad atsivedžiau tave į praktinį užsiėmimą, kuris vadinasi Atrask savo vidinį demoną. Kai klausysi apie šias kliūtis, iš karto pagalvok, ar man tai būdinga? Ar tai atima iš manęs jėgas, ar užtemdo tikslą? Kai atrasi savo vidinį demoną, įsidėmėk jį. Aš pažymėjau, kuriuose knygos skyriuose apie jį bus kalbama, kur dalysiuosi žiniomis ir idėjomis, kaip su juo kovoti. Pirmas. Valios stoka. Ar teko sutikti žmogų, kuris yra tarsi bevalis? Ką jis daro? Toks žmogus puola tenkinti bet kokį instinktyvų kūno impulsą, kad ir kaip jis kirstusi su užsibrieštais tikslais, kad ir kaip jam tai nepatiktų ir prieštarautų jo norams, svajonėms ar idealams. Pavyzdžiui, nusprendžia pasimokyti užsienio kalbos, bet šią akimirką taip malonu naršyti po Facebooką, kad mokymosi programėlės jis net neatsiverčia. Sugalvoja rytais daryti mankštą, bet šią akimirką taip malonu gulėti lovoje, kad jis taip ir neatsikelia. Bevalis žmogus yra tas, kuris nesugeba pasakyti ne jo tikslui prieštaraujantiems veiksmams. Galbūt jis turi svajonę ir netgi sugeba išsikelti gerą tikslą, tačiau nesugeba atsispirti visokioms laikinoms pagundoms ar tiesiog maloniam komfortui. Jam atrodo, tarsi tas atsispirimas ima prieštarauti instinktams, liaudies išminčiai, sveikam protui, demokratiniai santvarkai ir mokslo pasiekimams. Tačiau būtent dėl valios stokos žlunga daug svajonių, kai tikslai, planai ir geros idėjos lieka neįgyvendinti, nes žmogus užstringa prie šito laiptelio. Atsiplėšti nuo kurio nors malonaus, bet tuščio veiksmo. Svajonės nuplaukia, sutrūnyja ir pasensta, kol mes sėdime spoksodami į ekraną. Anksčiau tai buvo televizorius, dabar Facebookas. Kaltas ne Facebookas, kalta valios stoka. Valią padės ugdyti antras skyrius apie prioritetus, trečias skyrius apie vertybės, ketvirtas skyrius apie norus. Antras. Motyvacijos stoka. Nors motyvacija yra vidinis veiksnys ir jos ieškoti reikia viduje, ieškodami motyvacijos išorėje žmonės išleidžia kalnus pinigų. Esmė tokia, jei žmogui svarbus tikslas, kurio jis siekia, tai atsiras ir jėgų prie to tikslo padirbėti. Jei tikslas iš tiesų padeda įgyvendinti šviesiausias svajones, žmogus nemes jo iš karto, kai tik pajus pirmuosius nuovargio požymius. Bet jei tikslas yra primestas aplinkos, aplenkiantis tikruosius norus ir svajones, tai ir jėgų dirbti pristiks. Reikės naudoti valios pastangas, kad būtų galima atsiplėšti nuo kitos veiklos ir dirbti tai, ko reikia. Arba pirkti motivaciją. Kartais, net ir turint aiškių svajonių, motivacijos gali pritrūkti. Šelmis organizmas ima ir pamiršta svajones. Vieną kartą prisiverti atsikelti ir pasimankštinti, kitą kartą prisiverti, o trečią kartą tiesiog pamiršti, dėl ko visą tai darai, dėl geros savijautos kokios. Aš dirbu sėdimą darbą, taigi man rytinė nugaros mankšta yra būtina. Na, sygi ėmė ir dingo paskata mankštintis. Prabėgus porai savaičių po ilgos darbo dienos jausdavau nugaros skausmus. Paskata mankštintis kaip mat sugrįžo. Taigi, jei pamirštame, dėl ko viską darome, motivacija gali išgaruoti. O kai ji išgaruoja, entuziazmas dirbti pamažu slopsta. Tada visi reikalai vyksta labai sunkiai arba nevyksta iš viso. Ir svajonės vėl lieka paliktos kampe. Motyvacijos nepamesti padės trečias skyrius apie vertybės, ketvirtas skyrius apie norus ir penktas skyrius apie tikėjimą. Trečias. Krypties neturėjimas. Posakį krypties neturėjimas išgirdau iš skaitytojų. Galbūt tai suprantama, nes dažnai ir pats pasakoju apie kryptį. Vis bandau įtikinti, kad pašaukimo paieškos yra netinkamas tikslas. Nes toks ieškojimas gali užtrukti visą gyvenimą. Tam, kad atrastume pašaukimą, reikia išbandyti, pamatyti ir sužinoti, kaip kūnas, protas ir širdis priima vienokią ar kitokią veiklą. Norint ką nors išbandyti, reikia sugalvoti,
kokia tai bus veikla ir kokių tikslų sieksime artimiausius porą metų. Tai ir yra kryptis. Taigi, jei žmogus neturi krypties, jis arba iš vis nepuoselėja jokių svajonių ir tikslų per artimiausius porą metų, arba jų turi tiek daug, kad nebesugeba išsirinkti ir susitelkti. Jei žmogus nepuoselėja jokių svajonių ir tikslų, jis švaistys savo laiką į kairį ir dešinę, nes neturės kur jo prasmingai panaudoti ir greičiausiai nieko nepasieks. O jeigu tikslų ir svajonių bus per daug, jam nebeužteks nei laiko, nei dėmesio, nei energijos viskam aprėpti. Tada jis šokinės nuo vieno tikslo prie kito, taip ir nesugebėdamas nei vienoje srityje nuveikti ko nors reikšmingo. Jei tai nors malonumą teiktų, bet dažniausiai toks šokinėjimas tik vargina. Gali būti ir keli tikslai, niekas nesako, kad būtina savo gyvenimą sutraukti iki siauro tunelio, bet jie turėtų vesti tą pačią kryptimi, ar bent jau neprieštarauti tarpusavyje. Taigi, jeigu nėra aiškios krypties, pavyzdžiui, vedančios link svajonės, jokie kryptimi ir nenueiname, svajonės lieka toli už horizonto. Kryptį atrasti ir išlaikyti padės pirmas skyrius apie kryptį ir antras skyrius apie prioritetus. Ketvirtas – nesugebėjimas apsispręsti. Nesugebėjimas apsispręsti panašus į krypties neturėjimą, bet yra šioks toks skirtumas. Tarkime, kad kryptis jau aiški. Tarkime, kad ilgaplaukis metalistas nori kurti grupę ir groti. Bet atsitik man šitaip, jis niekaip negali apsispręsti, ar nori groti solinę ar bosinę gitarą. Sprendimas yra milžiniška jėga, kuri išjudina kalnus ir apgrėžia upes. Nes kol nėra priimtas sprendimas, tol nieko nevyksta. Net jeigu priimi sprendimą ir pasirenki neteisingą būdą artėti link svajonės, tai vis tiek geriau nei stovėti vietoje negalint apsispręsti. Yra toks alegorinis prancūzų filosofo Žano Buridano garbei pavadintas pasakojimas apie Buridano asilą. Šis trypčioja tarp dviejų vienodų šieno krūvų, niekaip negalėdamas apsispręsti, iš kuriosgi paėsti, kol galų gale padvėsi iš bado. Ar žinai, kodėl įmonių vadovai gauna tokius didelius atlyginimus? Todėl, kad jų darbas yra nuolatos priimti sprendimus ir atsakyti už pasekmes. O tai labai sunku. Tikriausiai jau aišku, kol nepriimame reikalingų sprendimų, tol nejudame iš vietos arba judame kažin kur, bet nebūtinai svajonės link. Sprendimus priimti padės antras skyrius apie prioritetus. Penktas. Kamuojančios abejonės. Įsivaizduokime, kad sprendimas jau priimtas. Bet juk atsitinka taip, kad vis apninka abejonės. Ar tikrai tas sprendimas teisingas? Ar tikrai? Jei abejonės kamuos gana ilgai, gali būti, kad kils noras grįžti ir vėl priimti sprendimą iš naujo. Vėl susirinkti informaciją, vėl išsidėlioti galimybės ir dar sykį nuspręsti. Tai tikras laiko gaišimas, nebent atsiranda kokios nors naujos itin svarbios informacijos. Bet dažniausiai mus kamuoja mūsų nerimastingas protas. Arba gali nutikti kitas dalykas – abejonės užkamuos taip, kad pranyks motivacija ir iš vis neliks noro stengtis. Abejonės gali apimti dėl visko – dėl pasirinktos krypties, sprendimo būdų, numatytų tikslų, galų gale netgi dėl pačios svajonės. Kartais abejonės yra geros, tada, kai imame abejoti. Ar mūsų vidinių vertybių neatitinkantis tikslai tikrai yra tokie reikalingi? Tokios abejonės tarsi išbudina iš letargo, priverčia sustoti ir pergalvoti, kągi mes čia veikiame. Bet kai jau aišku, ką veikiame, kai jau žinome, kuri link norime judėti, abejonės vėl išlenda ir klausia, o gal nori priimti sprendimą iš naujo? Nedidelių abejonių būna visada, su jomis galima gyventi. Bet jei jos išaugo kaip koks auglys, apraizgantis mintis ir paralyžiuojantis judesius, tada jau kažin ar pavyks nusigauti iki trokštamos svajonės. Malšinti abejones padės penktas skyrius apie tikėjimą. Šeštas – ribojantis įsitikinimai.
Nežinau, kas pirmas pavartojo posakį ribojantis įsitikinimas, bet dabar jo pilna visur. Mes turime daug įsitikinimų, bet pasirodo, kai kurie jų dar ir riboja. Turėti tam tikrų įsitikinimų yra gerai, nes jie padeda įveikti abejones. Tačiau kartais jie trukdo judėti svajonių link. Taip atsitinka tada, kai užuot tikėję tuo, kas pozityvu ir skatina imtis veiksmo, patikime tuo, kas negatyvu ir stabdo veiksmą. Įsivaizduok neįgaliojo vežimėlyje sėdinti žmogų be kojų. Juk akivaizdu, kad jis negali šokti. O dabar įsivaizduok sveiką vyriškį, pakliuvusi į šokio aikštelę ir tvirtinantį. Aš negaliu šokti. Kojas turi, rankas turi. Taigi, tas negalėjimas yra jo galvoje ir neturi jokio fizinio pagrindo. Kitaip tariant, yra įsitikinimas. Aš negalėčiau. Man nepavyks, man nelemta. Tai negatyvus įsitikinimai, kurie stabdo veiksmus. Juk nežinai, ar galėtum, kol nepabandėjai. Apie tai, kas lemta ar nelemta, jau rašiau anksčiau. Visa tai yra tikėjimas, iliuzija. Aš privalau. Be šito negaliu gyventi. Man tai būtina. Tai įsitikinimai, kurie atitraukia dėmesį nuo to, kas iš tiesų svarbu. Ar tikrai iš karto numirsi netekęs to, be ko, neva, negali gyventi? Jei tas daiktas nėra dirbtinio kvėpavimo aparatas, tada nenumirsi. Apstu įsitikinimu ir apie kitus žmonės. Esą, jiems nepatiks. Jie nesupras. Jei kuris nors iš mūsų yra puikus žmonių žinovas, sugebantis puikiai suprasti kitus, jam turėtų priklausyti didžiulė rinkodaros ir viešųjų ryšių bendrovė. Aš esu toks, negaliu pasikeisti. Ir panašus teiginiai dažniausiai yra neįtin pagrįsta nuomonė apie save, kurią tingisi ir baisu pajudinti. Arba apima nežinia, kuo grįstas egzistencinis suvokimas, neva čia tikrasis aš, kaipgi jį galima judinti. Šitą aš visuomet galima apvalyti nuo pasaulio dulkių ir purvo. Jei mane paliks demonai, bijau, kad mane paliks ir angelai, baiminosi vokiečių poetas Raineris Marija Rilkė. Taigi, ribojantis įsitikinimai tą ir daro. Visai riboja norą siekti svajonių ir viskaišioje pagalius į ratus. Ribojančius įsitikinimus padės pažaboti ketvirtas skyrius apie norus ir septintas skyrius apie veiksmus. Septintas. Baimė. Baimės prasideda tada, kai imame kurti ateities vaizdinius, kurie galbūt niekada neišsipildys. Pradedame bijoti veiklos, kuri tuos vaizdinius sukėlė, nors tikrovėje galbūt nieko panašaus nei negali nutikti. Baimė yra kaina, kurią mokame už savo proto galias. Kartais mokame labai brangiai, nes baimė yra dažnai minima kliūtis, dėl kurios net nepradedame dirbti su savo svajonėmis. Būna tiesiog tokia baimė, kad nepavyks. Įsitikinimas yra labai griežtas, o baimė švelnesnė. Gal pavyks, o gal ir ne. Va, atrodo, paaukosiu šitiek laiko, energijos, gal ir pinigų, o ims ir nepavyks. Tokia rizika yra visada, bet baimė šią riziką gerokai išpučia. Kartais net užmirštame, kad yra dar viena galimybė. Viskas jų gali ir pavykti. Būna ir kitokių baimių, ne tik tokių, kad sugalvotos idėjos nepavyks įgyvendinti, bet kad ją išpildžius, viskas bus dar blogiau. Įsivaizduok žmogų, kuris sugalvoja lipti į Everestą, bet išsigando, o gal nukris ir užsimuš. Tikimybė reali, visai reali, bet tam skirtos saugos priemonės. Juk net žengiant per gatvę gali nutikti nelaimė, jei eisi neleidžiamoje vietoje ir nesisaugosi. Baimės svajonių siekį veikia panašiai kaip ir valios stoka. Valios stoka neleidžia atsiplėšti nuo malonumo, o baimė neleidžia apleisti saugumo, kuris dažnai yra iliuzija. Su baime susigyventi padės ketvirtas skyrius apie norus ir šeštas skyrius apie pusiausvyrą. Aštuntas. Nepasitikėjimas savimi.
Psichologai nepasitikėjimą savimi skirsto į kelias rūšis su įvairiais angliškais pavadinimais prasidedančiais self, kas reiškia aš. Bet pagrindiniai nepasitikėjimo savimi požymiai – kai žmogus pats sau tampa nemielas, kai nebetiki, kad sugebės padaryti kokią nors konkrečią užduotį. Panašu į ribojančius įsitikinimus, ar ne? Kai žmogus pats sau tampa nemielas, jis lengviau pasiduoda ribojantiems įsitikinimams, greičiau išgaruoja motivaciją ir jis iš vis gali netikti ambicijų, net svajoti. O kai dingsta tikėjimas, kad pavyks įveikti užduotį, šią tuštumą greitai užpildo priešingas tikėjimas, kad tikrai nepavyks. Taigi, pasitikėjimo savimi stygius gali būti dar vienas demonas, trukdantis siekti svajonių. Bet, jei kalbėsime nuo širdžiai, aš ilgai dvėjoju, ar pasitikėjimas savimi nebus dar vienas apsimetėlis vilniūkštis. Nes juk pasitikėjimas savimi auga kartu su įgyta patirtimi ir atliktais veiksmais. Galbūt normalu neturėti pasitikėjimo savimi kelio pradžioje, bet eidami toliau, jo įgyjame vis daugiau. Pagrindinė priežastis, kodėl palikau jį prie demonų. Pasitikėjimo savimi stoka neleidžia laisvai svajoti, supančioja ambicijas ir surakina tikruosius norus. Pasitikėjimo savimi padės įgyti 5 skyrius apie tikėjimą ir 7 skyrius apie veiksmus. 9. Proto ir kūno troškimai. Čia laukia visas būrys piktųjų demonų, pasirengusi užpulti pro šalį važiuojantį svajonių traukinį ir jį apiplėšti. Mūsų protai ir kūnai yra pripildyti visokių primityvių troškimų, kurie galbūt kadaise padėdavo išgyventi urviniam žmogui, tačiau dabartinėme pasaulyje tie gyvuliški instinktai ima trukdyti. Kūnui kartais sunku suprasti, kad malonumas pasiekiamas čia ir dabar nėra mūsų tikslas, todėl tenka pasitelkti protą, kad pažabotume kūną. Bet atsitinka taip, kad ir protui sunku suprasti, jog malonumas čia ir dabar, saugumas čia ir dabar nėra mūsų pagrindiniai tikslai. Juk būtent protas sukuria baimės, ribojančius įsitikinimus ir abejones. Kokie yra stipriausi troškimai, virstantys kliūtimis? Turto troškimas. Tai yra klaidingas įsitikinimas, esą norint jaustis saugiai, reikia turėti labai daug turto. Arba įsitikinimas, kad už turtus galima nusipirkti laimę. Tiesa, yra tyrimų patvirtinančių, kad turtingi žmonės yra laimingesni. 2008-2009 metais Princetono universiteto mokslininkai Angusas Ditonas ir Danielis Kahnemanas apklausė beveik 500 000 amerikiečių nustatė, kad laimės pojūtis didėja sulig uždirbamų pinigų kiekiu. Bet šie tyrimai neparodo, kur yra priežastis, o kur pasekmė. Gal tik laimingi žmonės sugeba sukaupti turto? Bankrutavęs verslininkas nepasiduoda ir sukuria verslą iš naujo, o loterijoje laimėjęs skurdžius iššvaisto pinigus ir vėl tampa skurdžiumi. Todėl aš sakau, kad dažniausiai tik laimingi ir saugiai besijaučiantys žmonės išdrįsta rizikuoti ir nerti į verslą. Pati veikla jiems kelia džiaugsmą, o pinigai yra vien pasekmė. Man tai skamba logiškai. Plikas turto troškimas privers žmogus pjauti į savo svajones ir imtis to, kas tuo metu pelninga ir saugu. Garbėjas troškimas. Tai yra noras būti įžymiam, pripažintam. Kiek daug žmogelių besiveržiančių į televiziją. Stengdamiesi pasirodyti ekrane ir tapti savo kaimo žvaigžde, jie pasiryžė apsikvailinti iki beprotybės. Kodėl turto pertekę verslininkai staiga pasuka į politiką? Juk ne pinigų jiems reikia, o garbės, valdžios ir pripažinimo. Todėl ir ištinka tokių nelaimių, kai garbės troškimo apakinti piliečiai imasi jiems patiems ir visuomeniai nenaudingų veiksmų. Pavyzdžiui, graikas Herostratas, svajodamas patekti į istoriją, prieš 24 amžius padegė nuostabėje deivės Artemidės šventyklą. Ir jam pavyko, svajonė išsipildi, jo pavardė pateko į istoriją. Karai dažniausiai vyksta dėl garbės. Vienas žmogus nori įrodyti keliems kitiems, kad yra geresnis karvedys, galingesnis valdovas.
Garbės troškimas dažnai nukreipia mūsų dėmesį destruktyvę kryptimi. Geismas. Turtai ir garbė ateina iš paviršinių proto raibulių, o geismas ateina iš kūno. Atrodo, kasgi čia blogo turėti truputį geismo. Būtų gerai, jei būtų tik truputis, bet kai geismas užvaldo visą gyvenimą, žmogus apleidžia savo idėjas, svajones ir susitelkia vien tenkindamas šį trumpalaikį malonumą. Kai kurie išminčiai nuėjo taip toli, kad sugalvojo celibatą ir dvasininkams, vienuoliams uždraudė net prisiliesti prie moterų. Kai kurios kultūros verčia moteris maukšlintis hidžabus ir burkas, kad tik vyrams nekiltų nepadorių minčių. Daugelis kultūrų bando priversti vyrus vesti vieną moterį, skirti dėmesį tik vienai partneriai ir taip apriboti savo instinktus. Ką daro geismas? Geismas nukreipia dėmesį nuo tikslų ir svajonių prie paprasto, primityvaus fizinio poreikio tenkinimo. Bet nuostabus dalykai vyksta tada, kai žmogus sugeba geismo energiją nukreipti kūrybišką kryptimi ir siekti bendrų svajonių su kitu žmogumi. Valgio ir gėrimo troškimas. Valgyti ir gerti būtina, bet šie dalykai reikalingi tik normaliai organizmo būklei palaikyti. Suprantu, kad yra žmonių negaunančių pakankamai maisto ir visa vertė mytyba jiems yra svajonė. Bet kai vienintelis džiuginantis dalykas gyvenime yra pavalgyti ir prisigerti, dažniausiai tai baigėsi sveikatos problemomis. Kaip maistas trukdo svajonėms? Vėl taip pat, dėmesys nukrypsta link trumpalaikių malonumų, o persivalgymas, ypač persigirimas, dar ir jėgų atima. Miego troškimas. Miego klausimas yra itin jautrus. Juk būna tokių darboholikų, kurie dėl garbės ir turtų pluša keuras naktis, paskui dėl išsekimo turi ilsėtis ligoninėje ar sanatorijoje. Jiems vis patariama neapleisti miego, nelaikyti jo laiko švaistimu, skirti jam pakankamai laiko. Bet kita vertus, ko nesugeba padaryti daugelis žmonių? Atsikelti ryte laiku. Aš nesakau anksti, sakau laiku. Kam keltis anksti, jei esi naktimis dirbantis menininkas? Juk savaitgaliais turime tiek laisvo laiko, kurį galime skirti bet kokioms svajonėms įgyvendinti. Bet ką darome? Vartomės lovoje. Juk reikia pailsėti. Amerikiečių mokslininkai nustatė. Nors galima jais netikėti, pabandyti patiems ir pamatyti, kas būna persimiegojus. Pamatysi, kad per ilgas miegas veikia taip pat blogai, kaip ir per trumpas. Todėl nereikia miegoti per daug. Miego tikslas toks pat kaip maisto – atstatyti išeikvotus kūno resursus ir paruošti jį darbui. Tai nėra malonumų šaltinis. Pasidavimas miegui neretai yra laiko trūkumo priežastis. Visokių troškimų yra ir daugiau, bet kol kas užtenka ir šitų, pačių didžiausių. Proto ir kūno troškimus pažaboti padės antras skyrius apie prioritetus, trečias skyrius apie vertybės ir ketvirtas skyrius apie norus. O dabar grįžtame prie kitų demonų. 10. Prisirišimas. Prisirišimo problema nuo seno nagrinėjama budistų. Jie teigia, kad prisirišimas yra kančios priežastis ir aiškina, kad netgi prisirišti prie neprisirišimo yra negerai. Prisirišimas yra ribojantis įsitikinimas, kad be šito negaliu gyventi. Kartu su baime tai prarasti, kartu su maloniu įpročiu tai turėti. Kaip jis trukdo siekti svajonių? Kad pasiektume svajonių, gyvenime...